Tvorim. Turime neblogą. O didesnį svorį turim užsidėję. Realiai, tai mes greičiau pradžigaujam, greičiau nusileidžia į dugną, greičiau kaip sakom, praieškom tą tašką. Op, yra. Tai kaip susiradęs ešerį su echolotu, kaip aš pradedu žvejybą. Tai... Sveika, draugai, skelbiu konkursą. Dalinis ešerys. Konkurso metu laimėsite 4 pakelius tešap guminukų, iš kurių vienas bus tas pakelis, su kuriuo sugaudžiu visus ešerius, ir laimėsite One Contact valą rožinį. Ką jums reikia padaryti? Reikia subscribe'inti mūsų klubo YouTube kanalą, po šio video parašyti žodį ešerys, ir sekančioje laidoje skelbsime nugalėtojus. Labą dieną, draugai. Su jumis sveikinas aš, Simonas, ir klubas Fishing with Style. Tai pagaliau turiu biškį daugiau laiko. Šeimyną miega, o pats vykstu truputį pažiūrėti, papramogauti. Tai važiuosim šiandien gaudyti ešerių. Vis girduo, plėšrų numets. Ir važiuosim į vieną Nemuno senvagę. Dar šiemet ten nebuvau. Ir informacijos tikrai nežinau, ar kimba, ar nekimba, bet praeitais metais visai neblogai susigaudė tų ešeriukų, pastaikė vienas kis didesnis, vienas kis buvo nusiuks. Tai va, šiandien važiuosim ten ir gaudysim. Važiuojam ir susitiksim jau prie vandens. Na ką, bičiuliai, jau prie vandens. Valtis paruošta, viskas paruošta, sudėta. Ir beliks tik taip laukti. Tai ką šiandien naudosiu per įrankius. Tai pirmas įrankis Maximus Gravity. Ir antras įrankiukas Maximus Pointeris. Abu smagus įrankiukai, vienas skirtas su mažesnė gramatūra gauti, tai Pointeris, o antras Gravity yra biškai tai aštresnis, ir mėginsim, jeigu reiks sunkininką, jeigu norės išėrysą tų bumsėjimą didesnį dugną, didesnį galvakalbių, tai naudosim Gravity. Bet to labai gerai dropshotui ir džigrigui. Na ir rinkų šiandien gaudysim, tai visą krūvą fishup guminukų. Jau tikrai čia yra nemažai. Tai kaip ir prieš tai sakiau, gavau naują siuntinuką iš Lucky Tackle, iš Kesta, ir vadovas Marius suderinu, kad viskas patektų man į rankas. Ir šiandien mėginsim gaudyti ant šitų masalų ir žiūrėti, kaip čia seksis. Tai iš pradžių prasiplauksim, praskanuosim dugną. Tam mes naudojam diperiuką, čirpuką. Susirasim ešerius, surasim maždaug, kur jie stovi. Ir tada užsidėję kelis taškus, dėsiu kamerą ant krūtinės ir tada filmuosiu jau, kaip jis gaudo. Kip šiandien, nekips. Saulėta, vėja nėra, tikrai neįsivaizduoju, ar pasigaus to šiuriu, bet tikiu ir manau, kad pavyks. Tai ką, nieką nelaukiam, beveik jau 10, ir šokam į valtį ir plaukiam ieškoti šiuriu. Tai pirmi metimai
į taškiuką ir žiūrėsim, susireguliuojam frakcioną, rytis stabdį dar kitaip, ne? Ir metam žiūrim, kas čia darys. Pirms metims. Nusileido į dugną ir porą išmetimų padarom. Greitų išmetimų, greitai pražiūrėm. Sako, šeris, jeigu yra, jis iš karto duot žinoti. Jeigu jau nėra, tai ir neduos. Ir toliau. Nusileido. Turėjom kažkokį kibimą. Op, op, ir turim. O, ir nemažą. Lemba, kai man patinktas. Maksimus pointeriuks. Labai smagus kotuks. Labai jautrus, gerai laiko žuvį. O, pirmas. O, draugai. Antru metimu. Šeriukas. Gražus. O, godžiai rijas. Ką, greit paleidžiam. Prašau. Ir toliau tęsim žuklį. Nu ką, vėl pradėjom su fish up. Ir iš karto žuvis antrų metimų. Vai smagiai nuteikia. Bandom toliau. Palaukiam, kuo nusileis. Ir pradedam. Op, sėdi. Sėdi. O, kaip smagiai. Ir kitoksai. Neblogas. O, kaip neblogas. Smagus ešeriuks. Tikrai smagus. O. Kai visada turi iškrižt, turi iškrižt jisai. Gražuolis. Dabar ruošiam džigą. Tai kaip pradedu su džigu ešerio, nu, vadinama paieška taške, tai
Jeigu kotas mūsų yra iki 6,5 gramų, tai realiai dedu maksimalų leistiną koto dydį, gramatūrą, tai 6 ir plus guminukus. Realiai šitie kotai maksimus, jie turi tokį rezervą. Tai aš galiu to leisti. Bet kur linkiu? Tai dedam maksimumą svorį ir džigaujam. Jeigu turės kažkokį kepšį, tada mažinsimės ir žiūrėsim, kas yra. Kuo didesnį svorį turim užsidėję, realiai, tai mes greičiau pradžigaujam, greičiau nusileidžia į dugną, greičiau praieškom tą tašką. Nes jeigu gaudysim iš karto su 2-3 gramais, nu tai įsivaizduok, kiek laiko užtruksiu, kol mes pradžigausim tą tašką, ne, praieškosim. Iš karto dedamas didesnį ir po to žiūrėsim. Jeigu bus barkšt, tada mažinsim. Ar gal net atsiprašyti didinsim dar. Šį kartą užsėdu. Tai pamėginkim už metus padaryti kokių 3 sekundžių pauzikę. Pažiūrėsim, kaip bus. Nu, smagu, atsidarėm. Jau smagiai. Tikrai. Jeigu kimba, mažintis nereik, nei gramatūros, nei masalo. 3 metimai, 2 žuvis, čia viskas čia gerai. Op, o, koks gražus buvo, tikiuosi matėt, o, šitas gražesnis, duosim šitam biškį. Biškis stabdžio. Šitas gražesnis. Pikti jie visi. O. O, draugai. Nu, kur tu nori pabėgti? O, koks piktas. Super. Pikčiurn. Greit paleidžiam. Ir metam vėl. Tikiuosi matos, kad kažkas, labai tikiuosi, pirmą kartą taip filmuoju su savo Nokia, bet tikiuosi, jų matosi. Gerai, pamėginkim prasukimus padaryti. Porą prasukimų, op, smūgis, nepaimė. Vėl porą prasukimų. Op, yra. Bet net didelis. Bet smagu. Svarbiausia, kad jie kimba. Pikti.
Ar šus labai godžiai ir į nagumą. Nu ir ką, suveikiant prasukimu. Tai. Žodžiu, numetam į tašką ir iškart įtempiam valą. Būtų kontaktas su masalu. Sleido ant dugno ir porą prasukimų. Visada stengiatės palaikyti kontaktą su masalu. Pamėginkit biškį, jeigu neišėina valą įtemti, ne, tai pamėginkit biškį truputį patemti su meškeriu. Trys prasukimai. Op, op, tai gražiai smegė. O, o. Šitas irgi biškį norės valą. Tikriausiai atsikabina. Ech. Ech, neįkirto gerai. Bet buvo gražus. Op, vėl smūgis. O, vėl toks neblogs, galim sakyti. O, teik, teik, teik. Teik, teik, pasirodėk tu gražuoliu. O, o, koks. O, rubailis. Nu. Gražus ešerys. Nu ką, leidžiam aukti. Nieką, manau, čia daugiau pasakoti ir nereikia. Tiesiog žiūrėkit. Ir viskas. Jeigu kažkas pasikeis, dings kibimai ir panašiai, tai tikrai papasakosiu, kaip ką darysiu kitaip ir panašiai. O dabar ką, jokim, mėgokimas jų kibimai. Ir tiek. Matau, kad tu apsetų mums neina čia pakirti. Bet tai par šį kertą. Op. Tik tai jie. Ir keičiam į paprastą kablį. Ir žiūrėsim, kas čia bus. Liukas geras. Naudim su testuku. 6 gramiukais. Dedam atgal ir dedam paprastą kablį. Dedam didesnį, pažiūrėsim, gal neįsibaidys. Braškas mėgstu naudoti. Darim beveik juodas. Šitą biškį pasitrynus, tuo iš vis nusitrins. Tai pažiūrėsim,
taip bus kažkoks pakeitimas. Ant ne juodos, ne juodo kolostuko ar ne. Na ką. Užsidėjom paprastą kablį. Žiūrėsim. Pakilo vėjas. Tikėkimės, jis nesudarys man problemų. Ir mane gerai girdėsit. Trys prasukimai ir leidžiu nukristi. Kai jis tada nebuvo bumpt. Nu, pirmas metimas be kibimo, bičiuliai. Nu, bandom padžiagauti. Du pakėlimai. Kada čia jau yra, nes kibimų tai begalį turėjau. Op, op, gražus kibimas, op. O, dar visai sakysiu, neblok, tai gal aš šeriukas. Arba labai piktas. Vo. Gražus. Nu, pasirodyk. Nu. Tik kablį pasikeičiau. Iškart. Bamt. Na ką, 12 ir kibimai tokie, jų yra, bet labai sunku realizuoti. Ne taip kaip ryte buvo, konkretus ir ryškus. Čia dabar per grožį turim.
mažą salačiuką. Vipo. Atgal iš karto. Yra, yra, bet kažkaip labai atsargiai jim. Pamėginsim gal masalą mažinti iš tikrųjų. Kai sakom, didelis masalas, didelė žuvis, ane? Op, gražiai jau sėda. O, o, o. Čia jau kažkoks piktiurna. Šitas piktas dėdė. Šitas piktas dėdė. Ar čia tik taip atrodo, kad jis piktas yra. Tai mes įsiaiškinsim. Ateik, ateik. Ateik, ateik. Ateik, ateik. O. Pasimsim tai. O. O. O, gražus ešerys, koks piktas visas, masaliukas, fish up ušėdas, ir va, gražus, gražus ešerys. Ką, pasižiūrim, kiek čia jisai, centimetrų, o, nepyk, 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 nepyk. Ką mes čia turim? Nu va, patys matyti, ne? Tikrai gražus. Gražus, tikrai. Šerys. Jėga. Gerai, ką dabar pamėgdysim, tai nusileidžiu ant dugno ir su kotu pastumdyt per dugną pamušinėti. Pažiūrėsim, gal tokia taktika paeis. Op, op, yra iš karto. Esmė kokia tokiu būdu, esmė kad mes truputį pakeliam nuo dugno masalą ir realiai taip traukdami, tai mūsų kulverstukas daužus į dugną, kelia dumbliuką, jeigu yra kriauklikas ar dar kažkas, ir iš karto atsimušęs jisai skleidžia garsą. Nedidelis, bet tuo būdu pavyko. Pauzikę padarom. Biški per liaunas. Op. Biški per liaunas šitam štai technikai kotuks. Užsidėjus mažesnę gramatūrą, manau, būtų tobulą. Bet ir einant tos. Nediskiai. Svarbiausia, kad kimba. O. Koks lydeks atsivyja. Ohoho, nežinau, ar matėt kebrą. Bet koks lydeks atsivyja. Nežinau, kebrą ar matėt. Net kojas nutirpa.
turim. Turim neblogą. To pasmogu, kad jis nepabėgtų. Labai duoda. Tik ateik, ateik, nenori kilti. Tik ateik. Ką, kaip vyti, turim batoniuką. Turim. Oi, koks pėktas. Oi, koks pėktas. Oi, koks pėktas. Parodyk, parodyk savo. Štai patiniukas. Uo, visam gražumi. Gražus. Tuoj pažiūrėsim. Keliučiais yra centimetrų. Iškabinam. Pažiūrėsim. Kiek čia tas batoniukas turi centimetrų. Taip. O, gražuolis. Gražuolis. Neiškrisk. Nu, čiurną parodyk. Čia jį atgal į vandeniuką. Ir tegu plaukia savo. Jėga, hebrytė. Nespėjo nusileisti. O panašu, neblogas. Nespėjo nusileisti, o iš karto kalė. O, pusė. O, baba. Leidžiam šitą grožę. Nu. Nu, turim kažką. Opa. Opa. Dar vieną grožę. Nu, pasirodyk. O. Gražus. Nu, kaip gražiai užsėda. Sako, į barzdą. Nu. Nu, pasirodė, o. Thank you.
ta pikta. Turim dar vieną. Atrodo nemažas. Šitam gal net graibštą reikės. Nenori kilti. Žiūrėk, batonėlis. Spalvas kokias. Gražuolis. Labas visiems, sveikinu su jumis jau kitą dieną iš po savo ešerių žvejybos. Gaila, nepavyko padaryti video pačio žvejybos aptarimo po žvejybos, nes iš tikrųjų turėjau vieną laisvą dieną ir norėjau ją maksimaliai išnaudoti. Tai yra nuo pat ryto iki pat sutemų pažvejoti. Ir dėl to dabar nusprendžiu padaryti apie savo ešerių žūklės tokį apibendrinimą. Kas, kaip, kur, kodėl ir panašiai. Tikrai nesu kažkoks profesionalas, sportininkas ir panašiai. Tiesiog žvejoju, gaudau ir bandau kuo daugiau visko išmokti. Tai gal kažkiek tas video kažkam pagelbės, gal kažkam bus naujovė, o gal kažkas daro taip kaip aš, tai tada gal pradėkim nuo pat pradžių, tai pati pradžia būtų žuvies paieška, ne? Tam naudojamės dyperiuką Čirpa Plus, su šituo dyperio ekoloto pagalba mes susirandam žuvį. Aišku, šitas dalykas negalioja, jeigu jūs jau žinot tvenkinį, vandens telkinį, kuriame jūs gaudote, tai kaip ir ekoloto nereikia, vis tiek žinot dobikės, žinot kalniukus, kur tai maždaug ešeriukai stovi ir taip jūs gaudo. Tai aš tvenkinį tik tai žinojau daug maž, tai naudojau ekolotą, kad konkrečiai susirasti ešeris. Tai iš tikrųjų atvažiavau. Norėjau atvažiuoti kuo anksčiau, bet neišėjo taip. Tai atvažiavau apie 10, atrodo, valandą. Tai apie 1,5 valandos skyriau ešerių paieškai. Tai kas liečia ešerių paiešką, tai iš tikrųjų nepatingėkite anksčiau atsikelti, jeigu važiuoti į nežinomą tvenkinį ir prasiplaukti su ekolotu, prasiskanuoti dugną ir susirasti ešerius. Taip bus jums daug lengviau juos gaudyti ir manau, kad pati žvyba bus produktyvesnė ir taip taupysit savo laiką. O pats žinot, kad žvybų visada laiko yra maža. Tai prasiplaukęs pro tvenkinį, susiradau kelis taškelius, užsidėjau vėliavėlės ant savo batimetrijos ir prasiskanavęs plaukiau į pačią pirmą pasirinktą vietą. Ten nuplaukęs iš tikrųjų ant dugno labai gražiai papiešė ešeriukus. Turėtumėt pamatyti nuotrauką. Ir matosi tokie maži taškiukai pakilę nuo dugno, netgi kai kitur tokie kaip pirštai, stulpiukai. Tai ten yra ešerys.
Tai susiradęs ešerį iš karto užsinkarau. Tai realiai nuo manęs iki ešerių taško buvo kažkur apie 15, plus minus 15 metrų. Tai kaip susiradęs ešerį su echolotu, kaip aš pradedu žvejybą. Tai iš karto dedu maksimalų leistiną kotų svorį pulverstuko, tai jeigu kotas yra iki 7 gramų, tai dedu 6 gramus plus masalas, pagauti 7 gramai ir darau tolimą metimą ir tada pradžigauju. Tai kitas žygis atrodo, tai pora pakilimų greitų, masalas nusileidžia, vėl pora pakilimų ir taip pradžigauju, kad susirašiau konkrečiai ešerį ir pažiūrėčiau, ar jis yra ir jis nori maitintis. Kaip matėt video, kad taip dariau ir iš karto antro metimo man atsiliepė ešerys. Atrodo antro, trečio metimo jis netgi užkimba. Tai jeigu, ta prasme, užkimba iš karto ant jūsų pasirinkto masalo, ant jūsų pasirinkto galvakablio svorio, tai tada nieko nereikės. Jeigu jis kimba, nu tai natūralu. Mes nieką nekeičiam. Jeigu jisai nekimba, ta prasme, kažkiek biškiu pastuksena, paragauja, pastumė masalą, dar kažką, tada reikėtų jau keist masalą, keist galvakablio svorį, gal net pačią sistemėlę. Bet esmė, kad jūs susirandate ešerį. Sekantis dalykas, tai pats ešerį gaudyt. Nu, patys matėt video, beveik kaip meti trauki, tai realiai nieko žvejybui savo iki pietų nieko nekeičiau. Tai gaudžiau kolis kibų, iš tikrųjų kibimų tai buvo begalė, bet su realizacija buvo prastai. Buvo daug tokių aštrių kibimų ir nepakirtimų. Tai iš tikrųjų gaudžiau su apsetiniu kabliuku. Gal dėl to, bet namuose grįžęs padariau tokią analizę, turiu tokį sasvinuką, kurį užsivedu, kur beveik prieš po kiekvieno žvejybos užsirašau, ką maždaug dariau blogai, ką dariau gerai. Tas sasvinukas iš tikrųjų labai yra geras pagalbininkas, jeigu planuojam sekančią žvejybą, mes pasižiūrėm į tą sasvinuką ir matom, kokios buvo padarytas klaidos praeitų žvejybui. Tai stengiamės tų klaidų nekartoti. Kai pradėjau nepakirst ešerį, pakeičiau kabliuką vietoj apsetinį, užsidėjau paprastą. Tada vėl prasidėjo pakirtimai. Bet vėl susidūriau su tokia problema, kad labai, labai daug buvo masalų, kaip pasakyti, nutempimų. Ir galvojau, ką čia daryti. Tai žvejybų nesugalvojau, bet, sakau, padaręs analizę, supratau, kad mano kabliukas buvo per trumpas. Realiai, parodysiu. Realiai naudojau tokį kabliuką, tokį mažumą, o reikėjo naudoti, aš taip manau, daug ilgesnį. Nes, kaip ir minėjau, buvo iš tikrųjų labai daug nutempimų. Jeigu būčiau užsidėjęs ilgesnį kabliuką, tai manau būtų daugiau buvo pakirtimo, bet vėlgi mes gaudėme džigų ir kaip minėjau buvo du pakilimai ir valosi mušimas, tada baigėsi kibimai ant šito ir pradėjau naudoti kitą prevedimą, tai yra 2-3 rytės apsukimai ir nusileidus į dugną masalui padariau dar apie kokias 2-5 sekundės pauzę. Ir
kertant jautėsi, kad išplėšiu, nu ne išplėšiu, kaip čia pasakyti, ištempiu ešeriui iš burnos masalą su kabliu. Tai vėlgi iš tikrųjų naudojant džigą ir kaip mūsų kotas yra ne vertikaliai, o horizontaliai, tai tas pakirtimas toks savotiškai gaunasi, kad yra žuvis, ne, ir gaunasi ne kaip dropšotui, kad kirtimas gaunasi į viršų, bet gaunasi toksai vos ne 5 laipsnių kampu. Ir sakau, su kotu tikrai jutau, kad ištemdau jam iš burnos. Viskas tvarkoja, ešeriukai kibo ir po to 12, atrodo, valandą viskas, nustoja kibims. Nu, kaip nustoja, per pusvalandį viens ešeriuks, du gal ešeriukai, tiksliai nepamenu iš tikrųjų, bet kibims tikrai nustojo. Taip smagiai džiaugiausi iš ryto, kad jie kimba taip smagiai, sakau, visą dieną neaugai taip kips, bet dėja kibimus nustoja. Tada pradėjau naudoti kitą sistemą, tai iš pradžių buvau susirišęs dvi sistemėlės, vieną ant maksimos pointerio susirišęs džigą, ant maksimos gravity susirišęs džigrigą. Tai ką, čiupau gravity rankas, vis tiek jis yra aštresnis, turi didesnį užmetimo gramatūrą ir pradėjau su juo jig rigging. Užsidėjau tą patį masaliuką, nieko. Užsidėjau kitą masą, nieko. Nu ką, užsidėjau vabaliuką, irgi nieko. Biški puoliau į neviltį, tai pamėginau pastatyti valtį kitų kampų. Ta prasme, jeigu mes metam į priekį, tai pakeičiau trajektoriją, valtį pastačiau į dešinę, bet irgi mečiau į tą tašką ir gaunasi jau, ta prasme, masalo pas gaunasi ėjimas jau kitų kampų. Dažnai iš tikrųjų tas dalykas pasiteisina, kada tu pakeiti kampą. Ir pakeitus kampą dar atsiliepia keli ešeriukai, bet tik tai ant džigą ir ant dviejų rytės prasukimų ir pauzikės. Po to vėl dingo visi kibimai. Nu ką, nutariau papietavau ir pasileidau savo sekantį tašką. Nuplaukiau sekantį tašką, vėl dar kartą su dyperiu prasiskanavau, pasižiūrėjau, ar tikrai tenai tie ešeriukai yra. Tai dyperis gražiai parodė, kad ten žuvies yra, parodė ir mailiaus, parodė ir tuos pačius ešeriukus, tai vėl užsinkaravau ir vėl naudojau džigai, vėl tą patį masalą. Pirmas metimas, bam, sėdi. O, jau iš karto geriau ant širdelės, o, sakau, gal kažkas jau pagerės. Antras metimas, toks pamušimas. Aha, trečias metimas nieko, ketvirtas nieko, penktas, šeštas nieko, vėl biški sunerimau ir dar porą metimų, dar pasigavo porą ešerių. Tai realiai buvo jau kokias 4 gal, man atrodo. Vėl dingo daugiau kibimų. Tai nutariau grįžti į patį savo pirminį tašką, kur gaudžiau iš ryto, bet atsistoti visiškai kitų kampų ir į kitą vietą. Tai atsistojus kitų kampų ir į kitą vietą, vėl prasidėjo kibimai, bet ne tokie aktyvūs. Tai gaunasi kažkokie 2-3 metimai ir kibimas. Kibimas gražus, ryškus, jau nebėra tokių, kad nepakirščiau. Ir naudojau atvirą kablį, ne apsetinį. Ir tą patį masaliuką. Vėl ant vakaro prasidėjo kibimai. Tai tikriausiai buvo užėjęs vakarinis, bet kibimai prasidėjo kokią 6 valandą, gal pusės 6, jau iš tikrųjų jau pradėjo temti, jau, nu, tas oras biškį buvo ant vakarą apsiniaukę, ta saulė pasislėpė, bet prasidėjo tikrai kibimai, dar vakare pasigavo
kokie 6, 8, 8 tokie, na, neblogiai šeriukai iš tikrųjų. Pointerį naudojau Blackside talūną 2000, irgi lengvutė rytikė, labai, labai smagiai sukasi ir kas man dar patinka pas ją, kad labai, labai gerai kloja valą. Labai gražiai, gražiai suklotas valas. Stabdis veikia kaip priklauso, viskas su jie yra gerai. Ir ant gravity naudojau biškį jau galingesnį ritę, naudojau Blackside riotą ir 2500. Taipogi irgi ritukė biškį sunkesnė, bet iš tikrųjų labai labai gražiai irgi kloja valą. Žiūrėk, kaip gražiai valas suklotas. Tikrai smagi ritikė. Viskas, kaip sakom, su yra gerai. Nei kartą, jau mano žvybus, kiek kartų žvėjau, nei kartą nebuvo taip, kad būtų kažkokiai barzdikė ar dar kažkokių nesuspratimų. Viskas varkoja. Sekantis dalykas, tai yra valas. Kokį valą naudoju? Tai jau kelis metus naudoju one contact valą. Pintukas. Palei Japoną 0,4 150 metrų 4 gijų, iš tikrųjų rožinis. Kas man patinka, tai spalvikė. Visada, oi, atsiprašau, visada jie mūsų spalvotą valą. Dėl ko spalvotą? Dėl to, kad matyčiau, kur numečiau ir kur žuvis eina. Iš tikrųjų, tai spalvotas valas, tai duoda tą matomumą, nes to matomumą mums reikia, jeigu kažkur žvejojam kokius kelmynus ar dar kažkur, tai labai lengva atsekti, kur valas yra, nes iš tikrųjų valas plonas yra ir spalvotų yra daug lengviau. Bet to, kas mane nustebino šitam valė, kad iš tikrųjų jisai atlaiko daug, tikrai daug atlaiko. Turėjau kliuvinį ir pamėginau eksperimentuoti, ar valas atlaikys ir prisitrauksiu su juo, su valtim, su juo prisitrauksiu iki pat kliuvinį. Drąsiai atlaikė, valtis 3 metriukai ir, nu, aš, pavyzdžiui, 100 kg sveriu, tai drąsiai prisitraukiu ir jis tikrai netrūka. Klausau, dėl to valą tai tikrai jau sakau, kelis metus gaudau ir neturiu jokių problemų ir daug pažįstamų gaudą. Ir iš tikrųjų, palei tokią sumą, kai ten realiai tos centus kainuoja, tai iš tikrųjų labai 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 kokybiškas valas, atsižvelgiant į kokybės ir kainos santykis, tikrai rekomenduočiau nusipirkti. Ir realiai, kai ten, atrodo, 10 gal 11 eurų kainuoja, realiai vienas sezonas žvejoji, realiai tu jį gali mes lauk. O, pavyzdžiui, kaip aš darau, tai aš žvejoju vieną sezoną, nusivinioju tą valą ir žvejoju iš kitos pusės. Ir dar vieną sezoną galiu gaudyti, iš tikrųjų. Sekantis dalykas, tai fluorokarbonas. Naudojau 0,20 Power Fantomą. Jau daug kartų aš jį naudojau, iš tikrųjų. Labai geras fluorokarbonas, irgi laiko tikrai įspūdingai, sakau, nei valas man trūksta, nei fluorokarbonas trūksta. Tikrai ir dropshotui naudoju, va, turiu 3,5, irgi tikrai viskas super su šito yra. Sekantis dalykas, tai ką dar naudoju, tai yra visokie sektukai ir kabliukai. Sektukai pas mane gurzos, kabliukai irgi gurzos. Tikiuosi matos. Yra iš tikrųjų jų blizgesių, yra su blizgučiu, to prasme, nu, natūralaus metalo spalvos ir yra matinių. Kabliukai irgi. Gurzus kabliukai. Iš tikrųjų geri kabliukai, dar nei kartą nėra, kaip sakom, apvylę ar
ar atsikabinę, ar nulūžę ir panašiai. Sekantis dalykas, tai galvakarbis. Kokiu galvakarbiu gaudžiau? Tai gaudžiau 6 gramais ir visada naudoju, nežinau kodėl, bet naudoju juodą matinį kulverstuką. Kažkaip turiu nusistatęs, kad juoda spalva neblizgi taip labai nenumuša dėmesio nuo pačių maso. Nu, aš taip turiu įsivaizdavęs, kad jeigu mes gaudom su dabriniu, su blizgiu, galvakabliu ir vis tiek tas galvakablis vis tiek jis blizgus yra, kažkiek sublizga po vandeniu ir labiau atkreipia dėmesį į save negu į masalą. Nu, čia aišku, yra dvi pusės, tai viena pusė, kad gerai, kad atkreipia dėmesį, bet kitas klausimas yra, ar atkreipia dėmesį į mūsų masalą, ar tik tai į tą blizgų galvaką. Ir pats svarbiausias, manau, šioj žūklį buvo akcentas, tai mūsų masalas. O iš tikrųjų daug eksperimentavau, daug keičiau masalų, bet pagrindinis, ant kurio gaudžiau masalas, tai buvo fiša. Na, ir būtent šitas. Fišaps ušed. Šitą tokį žalės palvikę. Juos įmatus. Iš tikrųjų, kokia istorija apie šitą masalą, tai kai dabar čia pasakyti, žodžiu, vadovas klubo sakė, kiebra, gerai gaudot, išsirinkit 10 fišap masaliukų, gaus. Išsirinkau ir būtent išsirinkau šitą modeliuką ir šitą spalvikį. Ir iš karto kažkaip patikėjau tą spalvą ir iš karto uždėjau. Ir patys matėt video, kaip smagiai, kaip gerai ant šito masaliuko ir iš tos palikės susigaudė. Iš tikrųjų, jeigu ne šitas siuntinukas ir ne šitas masaliukas, nežinau, ar iš tikrųjų būčiau pagavęs ešerių, neturės tiek kibimų. Iš tikrųjų, savo dėžutį masalų, tai neturiu nei vieną tokią panašaus modeliuką ir grinai tokią spalviukę. Kaip pasakiau, išbandžiau tikrai bandžiau nemažai, nes labai geras kolega pasakė, jeigu kimba šeriai, tai pamėgink eksperimentuoti. Sudėk vieną masalą, sudėk kitą masalą, sudėk kitą. Ir iš tikrųjų pamatysi, ar čia tiesiog jie yra aktyvus, ir kimbant visko, ar tiesiog yra tinkamai parinktas masalas. Tai bandžiau, nieko nekibo ant kitų masalų, tik tai va šitas masaliukas. Tai didžiulis dėkui, tai yra visų pirma Kestui iš Lucky Tackle už visus šituos įrankius, už kotus, už žirytes, už valus, už kabliukus, už sektukus. Ir už guminukus, ir už fišapą. Ir dar didelis dėkui vadovui, kuris greitai dienus bėgi atsiuntė siuntinuką tiesiai pas mane į rankikės. Na ką, bičiuliai, šiandien tiek. Ačiū jums visiems, kad stebite mūsų klubo veiklą, prisijungėt prie mūsų, sekat mūsų YouTube kanalą, spaudžiat like, pakomentuojat, tikrai didelis visiems ačiū ir didelis liuksas jums. Nenustokit to daryt, dalinkite su draugais ir ko norėčiau, tikrai palikit komentarą po kiekvieno mūsų video, kad mes žinotumėm, ką mes darom blogai, ką mes darom gerai
Ir ką mes galėtumėm jum papasakoti kitose savo žūklės laidose. Tai dar kartą, visiems didelis, didelis dėkui. Ir ką, iki kitų susitikimų. Iki, bičiuliai. Thank you.